Tai va, labai kolega gerai priminė ir atsimenu vieną situaciją, kai atvažiavo vyrai, kurie buvo domėjęsi balso tonu, kaip jį grinai labinti, stiprinti, ir jie sėdėjo kaviniai. Mes, kai jom su draugais į tą kavinę, jau iš laukų girdėjom, kaip jie kaviniai šneka. Ir jie būtent šnekėjo lėtai, iškvėpdami orą, prantai grinai, jie kvėpuoja į pilvą, šauna orą į viršų ir šneka. Ir aiškiai, ir tvirtai, ir blema tai girdis, ir tai yra žiauriai vyriška, ir tai traukia moteris. Vyrai, tie vyrai, kurie sėdėjo kaviniai, dirbo metus, du metus laiko, kad pasiektų tą balso toną. Čia neina pasikeis per mėnesį, supraskit. Čia ne kažkoks kvailas marketingas, kad darom dar kažką. Esmė, tu turi dirbti, jeigu tu nusprendėsi sustūrinti savo balso toną, viskas pradedi dirbti, tu esi dabar ataškė, ne? Tu gana taip strikčiodama šneki, neaiškiai, netvirtai, įsivaizduokim, po metų laiko, ne, tu tampi baitaškė, kur šneki aiškiai, užtikrintai, laikai stiprų akių kontaktą, šneki lėtai, visi žmonės tave supranta, tavo komunikacija yra daug efektyvesnė. Tave dabar žmonės supranta iš ūkio antrų, trečių kartų, jiem reikia pasklausnyti, o baitaškė, kai tu tampi, tai supranta iš pirmų kartų. Ir moterys iš karto sprendė, tu esi grupė žmonių socialiniai stacijai, yra ir kitų vyrų, ir tu iš vyrų tave, į tave moterys dėmesį orientuoja. Tavęs labiausiai visi klausosi, žinai dėl ko? Dėl skau, tai yra gitara, čia tau groja gitara. Ir kaip tu su ja groji, taip ir kiti žmonės tai žiūri, taip klauso tavo melodiją.